dabar pakviesiu Vaidotą Špokauską. Dabar man būna taip ir per pamokas, bet retai per pamokas mikčioju tada, kai aiškini fiziką aiškini ir matai, kad mokiniai visiškai nieko nesupranta ir vien nebesupranti naujų būdų paaiškinimui, tada irgi atsiranda tokių mikčiojimų. Tai šiandien mane gelbstė mano draugė, labai gera, kuri sutiko už mane paskaityti, tai Ingrida, prašom atsisėsti. Nežinau, ką skaitys. Mažas eksperimentas, gėdo pačiai įsirinkti. Man iš tiesų labai malonu. Dar garbą skaityti Vaidų eilėraščius. Ir kuo daugiau skaičiau, šiandien turėjau išsirinkti kitus man vietą, kuo daugiau ieškojau, kuo daugiau susimaišiau, nes nuo vieno šokau prie kito. O tai, ką įsirinkau, tiesiog tai atspindi jį, nes jis yra maištingas, jis ieško gyvenime, kas jį visada būna pilna klausimų ir kartu jis yra jaunas, kas jį dar širdis verda, todėl daug jausmų įmėšina apie meilę. Tai keletas tiesiog jo minčių. Ateikite visi į meilės puotą, ragausim vyną, bus alaus. Nenuobodoliui šis krislelis laiko duotas, nelaukim, kol tėkmė dienas nuplaus. Juk vakarykštės nuobodybės jau nesugrąžinsi. Tokia diena ir atminty vargu be užsidirs. Todėl ateikite visi į meilės puotą. Tiek gyvas laiko ritmas niekad nesutriks. Parašyk man laišką, lapais geltonais rašyk, lietumis ir vėjai, šėlstančiomis šakomis, vystančiais žiedais, tu rašyk, būk atvira, lauksiu išsiilgęs, tik skubėk, ateis žiema, liks laukos vien smėlis. Jei neberašyčiau tau laiškų, jei nebesuteikčiau tavęs niekada, ar dingtų pasitikėjimas? Jei pradėčiau tavęs nekęsti ir skausmą užgniaužęs išduočiau, ar išnyk žemė meilė? Kaina ta pati, o meilės lašeliuk daugiau. Rinkis, jei gali, pats aš jau viską išbandžiau. Draugų rate ieškodamas jausmų idilės, harmonijos tarp kūno ir minčių. Ant upės kranto rytą, pajūrį vakare, lėtai žingsneliai žengdamas, labirintais meilės paslapčių. Nesupratau ten nieko, mergaičių širdise tiek kryžkelių painių, bet patyrimas, kad ir koks bebūtų, jis išlieka nuo meilės bėga, gyliai link žvaigždžių. Na ir paskutinis turbūt labiausiai kaip bet kuriai mamai, šiandien dukrai. Miegok, mano maža tėvaitė, sapnuok saulytę ir gėles, į miego šalį paslaptingą, tave tėvelis rankos neš. Miegok, miela graži dukrytė, ramiai užmerkė kelias, paglostys galvą tau mamyti ir katinėlis mūsų šalia. Pakilk iki žvaigždžių šviesiausių, ištieski džiaugsmo rankeles, sukurk svajonę iškiliausią, te meilė ją tikrovę neš. Apriek savo žvilgsnių žemelę, paglostyk viską mintimis, kelionė ta po miego šalį, tave į rojų nusives. Miegok, ilsėkis mano vaikė, rytoj juk laukia tiek darbų. Išmokyk tėtį ir mamytę naujų kūrybos paslapčių. Rytoj ryte sauleliai tekant, pabus su šypsena veide. O dabar švelnus vaikeli, skrisk angele savam sapne.